Go live. Go live. Cosa c'era aperto? Ah, va. Un Galaxy Gibsy? Pas manęs party būsim. Sveiki, sveiki. Gal kas nori pasimti lyderį? Na, davai, duok man lyderį. Bet jokių plenderių, na. Kodėl? Gerai. Padarė, bet tavo Royal irgi ne. Einam. Trijos. Jo, yra trijos. Bonderis. Kas nori pasimti lyderį? Bliat, rimtai, koks gražus balsas, bliat. Dabar paklausiau. Toks, bliat. Toks, Aš tau sakau. Reikia užsidėt kojinę ant rankos. Ko Andrius nešneka? Čipsus valgo. Čipsus valgo, bliat. Ar būna, nors toks laikas būna, kad tu arba alaus negertų, blėt, arba kažko nematytų. Blėt, nebūna. Būna, alaus kada dėjo, arba ko valgyti nėra. Ach, bet kai valgyti nėra, alaus yra, ne? Nu. Čia krauna ar nekrauna? Krauna. Krauna, krauna. Nu, blėt, dar nepakilo kada, kūro, kūro. Mes battle pass'am, taip, tu nako battle pass'ą įvykdžiau, kad aš jas spėjau. Visą jau? Prieš mėnesį laiko pakidau. Krasapčiukas koks. Ir nei kartą nežiūrėjau, blėt, kokie ten tie skinai yra nauji. Ako, kokie kieti. Mano geresnė. Jis dabar dar niekur nešėrinsiu, pažiūrėsiu, kaip ten grafik atrodo. Akis skauda, na. Irgi gerai. Baisu, bra. O tai kur šėrinsiu? Tau kur tu čia streamini? Twitch'ą kokią, ar kur? Ne, YouTube'ą. Paspauskit subscribe'ą, draugai, blė, tokie ir kūroje draugai, na. Nesidarysi savo gėdus. Nu, suka. Gyvulytų. Nesidarysi gėdus, sako. Kūro, kūro. Gerai, blė. O kaip čia subauskit? Nu, tai ir mes į šatą kurvą savo tą jobą, nu kaip jobą. Oooooh, tu gyvulį. Oi, blė. Na, pažiūrėk, ročią sekundę, pažiūrėk, ročią, kaip šaudau. Paklausyti, ar garsas normalus, ta prasme, kai... Ar ne per daug yra garsus pats žaidimo. Garsus. Girdisi? Garsus. Nesiklausyk. Vas metu girdi plaukštą, čia per tai patylinsi šitą. Mic sensitivity. Aš tom padarysiu. O kokia bus tai panaškė? Ta per pusę, kur šonė nėra... Pažiūrėk description'e. Jo, be... Ta 60% klaviatūros, kur yra. Labai. Aš tu kitoj atsiūsiu, darys Elza siuntinį ketvirtadienį. Aš tu savo ten tą seną, kad aš ten kur, nu, tikrai šūdas, bet pamėgink, gal geriau bus. Vyra, pas mane žmogus ir du įbėgo. Linkas.
O kurva, krenkitės vyrais vidui. Pasilėpęs už dėžės ten kažkokias. Kai aš pasikelsiu. O kurva, kas čia buvo, blek? Ką prileido, nesąmon. Jis ant stogas, tas jį. Na, gronkė gaidį, bliad. Žinau, bliad. Zdravom, markai. Tai viršu iki. Trenkitas jins. Bet tebėr, hatui, vienas krekitas buvo, dabar ką tik išbėgo, vėl vidui bėgo. Irgi ten visai low. Ar bėgu? Blečiai, negalim prašyti veikti pasirodo. Ai, viso? Krasapčiukai. Ir aš kažkur išpečiu, sorry. Jo, man, bet tai kodėl padarė, tu var čia vienuoji lūtas, ar nepadarė, aiškis? Kaip, išmetu. Ne, tai jeigu nori, turėk. Ne, nori, man gaidys, na. Mane matos kažkur. Tu mane mato. Einam iš šopant, prisim laudį gal. Kiksim, reikia, žiūrėj. Va, visą komandą. Deunini kažką? Jo, jo. Ir mirė deunino? Ah, ką aš padariau, kūlo turtas? Labai chujovai pozicijai. Kas pagal nusižudė, aš taip pa? Aha. Kažkas nusižudė. Aš jie tebėra ant to stogo, tie duchai, sargiai. Savo, varo laudį pasimti, jis savo. Bet irgi čia varys jie. Manys jau pagėjo. Minčiu, kad jie yra atvaro, žinok. Aš taip pavėdžiu, žinok. Bliat, vis dar ten pat tebėra. Kas ten dabėt, negerai? Ten pat tupi, tipo? Jo. Vis dar tą pačią stogą. Kiaušinį, bliat. Kaip šitą atsako užlipą, nedomu, aš norėčiau čia užlipti. Ką, juos? Kaip sufeilinau. Vienas krenkitas yra už tvaros. Tas ant stogo vėl. Man taip atrodo. Bet aš to į solinų pakilsiu turbūt pas jos. Nebėr tolino? What the fuck, kur jis įdingo, ką tik buvo? Aš pas jos. Tu pas jos? Aha. Kaip manu, ateiti? Aš šok, saugau. Kaip tu pas jos užlipai? Kofisio? Radau. Parbėga, pas mane! Dar iš... Na, karoči, čia gaidys, bliet, ant to stogo lyp. Nice, pagaliau, bliet.
Блядь, per daug ar su grinai čia jau. Facts fallen, bet 8-8. Блядь, поставьте play again, kur. Kaip be gyvenu, normaliai, viskas pabiški, pabiški. Pasėmiau kompo, galvoju, dabar biš pakimarint. Bledai paklausyti, kaip garsas logiškuti. Kai galbiškai buvo per daug garsiai padarytas streamas, man taip atrodo. Tas mikrofonas, dar biš pamažinsiu. Dar biškutį pamažinsiu. O, dabar to turbūt zabysiu. Gal aš tą pamenu, aš visą pamenu, Markai. Stas, ką patyliu, gali? Išjungiau vapšia, bre. Zaibys, na, draugiškas. Aišku, tai Markai pamenu, kaip nepaminsi, neatsiminsi, bre, tokį. Uuuuoj, bre. Loving you. Intentions. Kada kas paskai nespausk play again. Niekados gyvenime. Jis noriu padaryti mygtuką, bet specialų, kur ačiū kliečiu užmutinti save, kad negirdėtumėt manęs per žaidimą. Check your gear and weapons. We'll be deployed shortly. Ką čia kai? Nieko. Apple audio turbūt. Eina privačiu mes užmutin, bled, kaip nors. Kaip aš savo užmutin mygtuką. Nenoriu paštų tok daryt, bet... Keybinds gal. Taip pat pasakė, užmūtų tvarę, ar mumis? Jo, save. Nėra tokio. Ne, tai nach, malkyt pastoju tą mygtuką, nebesvaik. Blet, gal neina padaryt. Paskui dar pažiūrėsiu. Ne, labai garsiai šitie, bet vyksta visokie, bet sprogimai šitas mapas, tai bilis, tai paimt kitą karsas, kaip šitą, aš yra paingeriau. Bet tai kvotsai. Tai gerai, pohu, bet ten bent jau kurva, nėra tokių garsų, tai biliškų pilno padaryta. Bereikalingo. Kur mes leidžiamės į muziejų? Iššoko, kurva, būtų, tada tik iš mapą, tu leisti. Nu ir šitas papas debiliškas, nežinau, apšia kur čia eit. Ja. Nemačiau šito. Aš turiu. Vagilka, bled. Čia prie manęs. Kur visą laiką. A, jie matė, kur mato. Nieko, ne. Aš mėgau žmogų ten buvo. Bet kažkas pas... Pas mūsų nieko, ne, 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 Tova. Viskai šaivas. Viskai.
Pop, maybe. Man stovė ten kažkur. Ma galim įt pasimt ten. Jis į viršų kažkur yra. Kaip čia žlidu man ant viršaus? Ai va. A, jis bus ant pačios kontrolės. Jo. Dragintas, fuck me, bl**, kaip išmė greitai. Tai čia taip pat ir vienas, ar duos? Jo. Vyva, ne? Aš dar bėgioja. Nu, tai čia atvon? Kits krekintas, apačioje bėgioja. Ant pastolių kažkur dar turbūt. Pa pastolys. Kits pakyla kažkur atrodo? Skrido viršui, man atrodo jis, ne? Kažkas viršui bėgavo, ar ne? Bet kažkaip irgi žiūrėjau, kad viršui, bet atrodo, kad čia apačioj bus ant pastoliui. Enemies dropping, tai būt man unloadėl savo. Jo, mirė. Kiks pamanėm, jo, grinai, ant pastoliui yra jisai. Pastoliuose. Pastoja, tai čia kuris apačioj? Čia buvo? Jo, jo, pabėgo čia. Na, chvien, tą patį gaudę dabar einam geriau galėt lūk, pasimti į VIP. Taigi, prašau, po kažkas norėk pinigų dar biškį, bet gal dar esu. Kažkur, kažką. Ne, vis dėl to reikia pinigėlį. Pasimsim jį į vį. Galim eit toliau į mazėje grįžt mane tada, nes nėra mato visai dar tebėra. Visą komandą čia dar netėjo turbūt, ne? Aš kaip suprantu. Gali, gali. Davai, einam per pastolius. Mane apšaudė. Strauk už biškį. What the fuck, kokia pasmanės bėgiotų. Lysia, vodu. Du pasmanė bėgiotų kažkur. Čia va, viduje, čia. Dvies aplyšia. Bėga aplinkui, kur lapydavęs. Vien stogo ar kur? Jo, jo, balkonė tam jobanam. Pakilo kažkas? Kaip, taip. Čia aš pakilo. Taip, taip. Taip, taip, blėt, aš nesuprantu. Alok, man aiškas skambinu. Alok. Ne. Kada tu parašai man, kad užkaisti? Nu, tai reikėjo paskambinti, žinai, kad aš prikontu. Pas mane prabėga. Blek, šit, man reikia, man reikia užkaisti būdą. Pas mane pakilo vienas? Pais atundėlė. Ar kaip iškai tai užsiemės? Kažkas skraido netoli mūsų floatina viršui atrodo. Girdėjau. Kažkas turėjo auksinę mačiau čia. Nu mes tą buvo lygiai. Reikia selfų. Pas manęs du selfai yra jau. Ten dar nes yra. A, jis irgi turi ten pasižymėję. Ok. Blank.
Man reikia eit bulvės užkaisti. Užmesti. Eit man kažkur atsibulti, kad man yra. Bet nieko, nes matau, kur šaudė, bet čia, čia ant laudžio, gerai jisai. O, dar nusileido ant laudžio? Mirė jisai? O, ble, čia, nu kalno, nu stovo kažkokio. Jesus, pradėjo nešti. Kažkas pakilo, netrodo pas mūsų atėjo? Netrodo? Aš irgi nežinau dabar. Čia, nu stovo, šaudo. Prešo padėlnintas, prešo padėlnintas, viens yra. Ir mūs šią paleido? Dar vienas leido. Labas, čia. Duoan. Polibūtas, vat, kom, kom, kom. Dar, jis įsikrėkė pas mūsų. Ach, čia. Nusileido pas mūsų. Aš kiek. Fuck. Pas mane yra žmonių, pas mane žmonių yra. Ant stovo, jie. Eik, tu kuro man šiltas, blėt, blėt. Klaus. Eik, tu naftas. Slepu, kokius. Jauti? Kaip užbėgo, kur. Japan, kur. Viskas, mirė. Žaibės. Ainu. Fuck, išmėtė. Ir lėkiu sambuliam. Pajunk aš įką. Jau, pajunkas pajunkas. Tai, kur čia? Kaip dabar, ble? Nebarant. Partis čia, o? Maudna. Gerai. Taip, grįžt. Pirdalink. Pamėginsiu surasti, plėč, šitą. Kaip karali pasidaryti, kad jumis leviau girdėčiau žaidimą daugiau, blėt? Tai voice chat volume. Voice chat volume? Taip, čia mumis girdi per čia. Jei, ant 30 pasidarysiu, pašnekėk dabar. Aš taip ant 12 pasidarys. Ant 12? Jo, nes aš labai garsiai girdžiu visus. Man užpės, kad aš nerandu kaip pakeisti, kad užmūtin, bet galėčiau save. Kuro keitys. Gal kažkaip yra... Ant 26 paliksiu, po. Biesa, gal kažkaip... Nes buvo kema ir pem, bet tai kuiva pradėlė kažkas eiti, kas nors, jeigu išneka, na, ho, viskas, nebeaišku, ar pas mani, tai nebeaišku, pats jums kuiva. Tai stas, kad dabar valgyt daryti šią, ar ką, aš nesupratau? Pip, žinom, ble. Jau, būdavo. Ai. Nu jau, markai, ble, būdavo ančių zaibys. Aš kažkodėl Facebook'as pana page'ą ištrinio, tai neverta page'ai. Ką jau stebi tave, kas man žinia? Kaip buvo atinė? Kompas yra
čia šimtą pat nelabai karštą orą. Viskas šiauri nice. Dar reikia antro ekrano, galėčiau čatą skaityti ir bus zaibys, bai. Sasko būtų negrįžo, na, tai varome bičio tada. Bet kažiūrėjau, jūsų pradėjau. Ne, nebegrįžo, bet... Būtų nuo bulves nuskūs, blėt, išvirt, padaryt bulvių košę, blėt. Jūs ką gali būti, nu, ar nesėdum tu kažkaip? O, aš irgi nustepsiu. Aš irgi nenustepsiu. Nu, bent jau dar nemirė, žiūrėkis, keistu. Ai, va. Va čia tai spajonių komanda. Va čia laudi išmėti? Ne laudi, bajo, kad galėtume įsipirti, jeigu ką. Pakelsiu stresuką, tas tai nacho, gaidys. Aš turiu, tą. Ne, tai pakelsiu, kad jis būtų, tiesiog stresu čia vėl, kad nebesižudytų, bliai. Pakelsiu aš tą, ohu. Nacho, jis mane draugas. Galėtų nusaugoti, kad jis. Ne, mes žinotume, kad šaugo, jis turi. Kiek reikia šaibų, 1-5? Jo, keturė, jo, kažkas tokio. Galėtų tie botai kažką paveikti. Naudingo, bent bakti atneštų, ne. Antradatūrės paliksim galvanų. Va, medam. Ten prišopo tavo. Davai. Iš kart išmesk šaibas. Aš paturvinau būtų. Tavo čia dviesia prieš pauzą palošim. Let's fucking go. Blet, ar jie įdėjo? Na, pagaliu nusipirksim. Va, einam atviršau, žiūrėt, ten einam. Va, bounty yra, blet, einam pas bounty, pizdu. Matai, ten šaudas visi. Matau, jo. Aš va taip pelniu, kaip aklai bėgu, bet pochų bėgam. Ant stogo bėgoja. Nesuok, dar nešaudyk, tik nešaudyk. Nešaudau, nešaudau. Aš tai renku jau. Pusės, blė, kažkas per pat yra. Iš kur? Apačioj. Per pat kažkur pašaudė mane dufas. Mane irgi šaudė, iš kur bibi, žino. Iš galo. Iš galo nusileido kažkas. Jis prie manęs nusileido? Antas prie manęs nusileido? Nachu. Vieną downinau. Naimi tai? Ne, čia kažkas įsivas. Mirė jisai? Drugiai iš čia. Iškai šaudus įsitai. Va, tai atsakyti. Drugiai iš apačioj skiliai. Pakilu. Veiski iš čia. Iš kur jis anarkos? Nekojojo. Čia va. Bliad, nuo kalno, nuo kaip šiuo metu atėjom, dabar žiūri. Iš kalno, dabar esi atėjom, žiūri. Va, bėga. Ai, ne, čia, bliad, spostas tas. Ne, tas. O, buvo. Eik, na, karoči. Užgaudėm.
Nikrus nepadarė. Staskai jungiesi? Bipinasi. Jo, tai ne. Dabar aš ant audžio. Svaro, to apačioje esi, neturba kažkur ten kutinėlytų. Aš ten, kur aš tai vieną užmušiu. Ne, to nelyt, nu, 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 apšaudo mane kažkur, alka tada. Mieną duchą nupisau. Ir mane turbūt nupisau tas velnės, nemačiau nieko vėlą. Nu, kur, kur, padla, aš jie. Aš kažką ant kalną, bet mačiau, atrodo. O, kurva! O taip ir maniau, kad sniperis snipins. Jei dar iš viršaus atrodo, ne? Jeigu čia tas... Ai, čia tas pats ir napisa mane. O, bet... Štiek toli. Jis dar neturi jokių pravelkų, bet čia jie kažką važiuoja ant tavo. Kas tam video žiūri? Nežinau, pasakau. Aš štasko žmūtis. Čia, va, pilna, žmūtis. Aš jau laužiams leidau savo. O kiek aš čia kartu mirius mane, už biškį zaibalį. Tas duchas snaiperis, blėt, ten visą protą, visą laiką. Ai, bežiūk zono, tai ir ai, ne, pas mūsų zono. Eitų. Tu tam metu nelį nupisa, he? Ne. Tai ten žmogus ar ne? Ant to, va, tai žmogus, baltai apsirengęs, tam, ble, kemperis. Girdim, girdim. Varom kitur, ble, ten, ach, su snaiperiu neprisižaisi ten. Pidarastas jau užkartas, tebė. Draga, pasimt laudį savo viskas. Aš nuvalėjau pasimt laudį visą. Tai tik čia tada jau. Ai, nu, nu, eisim kitus išneiš. O čia bėgoja. Leidžias ant kalno. Ne ant kalno, ant stogas ten nusileidžiasi. Ai, ne, ten toliau, ten kitoj, ten kitas stogas raidė. Pareis, tai čia pradės visi eit pabiškį. Ir čia pačio yra žmonių kažkur, va čia nusruko. Let kaip nepatogiu, laik tu man. Prie šikano, tam va, matai. Jep. Dar nusileido čia kažkur ant stogo. Sirena darnas. Ar ant kalno kuris nusileido, blėt. Robis nuo kalno, tai jis išpys. Tai nieko laukiam, tegas, bet... Pažmėjau. Targi neišnešt. Einam tos pa apačiu, nepysim atrodos, ne? Šokam į tą, šo į apačią ir pysim. Aš plauk, žiūrėti dabar, eis tie pušinas, žiūrėti, tie prabėgs, tie šoks čia, link zonas. Vieną žalą. Sveinu, gal nunerfino, jo ramą atrodo nunerfino. Kulku neturiu, blek. Čia žmogus vaikšto ant to. Man kulku reik senim. Reik žmogų nukeisti. Eiko, nesu. Ha ha ha.
Mane, bent tu išleis? Man irgi dar išleis. Bet nežinau, kur tu leisis, bet čia visur vis dar gerai. Po kol kas į saugę vietą, po to žiūrėsim. Ne, pamėgink apslūtinti, gerą lūtą gausiu. Dėl gerą lūtą labai abejoju, bet... Na, ką aš pamėginsiu padaryt, blėt, loadį pasiimu. O jis dar tik to yra? Aš labai kažkaip abejoju, kad jis vis dar yra, nes ai, bendrai... Bendrai turėtų būti, nes jie būtų nėjo. Ne, kito komandą, kažkaip, tiharinas sukas. Ai, ai, ai. Bet ir kokie kurvas sunkiai. O, kurva. Skilkai, kad tai skilkai. 3,5, 3,5 damage. Važiuojam. Dai, tu zoną pradės eiti, jau gali įdėti. Įdavai, blėt, kas tai? Sunku su kontrolė, blėt. Na. Snaipis. Reiškia, yra, jo. O, šitas geresnis, blėt, tinktas lapas, ne? Kur buvo įčiuto, kad tik geresnis buvo lapas iškrito, ne? Čia? Ai, ne, čia LMG. Čia snaipis. Bet man jis dabar labiau praveris, negu tas kitas, kurio. Jis tiek, kai sniperį nu... O, pasie plaukia, pačiu atrodo, ne? Bet pasigirdo gal, nežiūrėk. Žiūrėk, va dabar plaukas. O čia gali atėti? Pliuško, pliuško, daro po tai. Tau, kad blėdavo yra... Daug kam ar bus vandenys lindę. Jis, nakus, landžyt, šaudyk, kad jis pa dešinę pusę. O parbėgo, nušoko darinus į apačią. Jis, nakau, tai... Stau vis tiek zoną pradės, jį reikės bėgti pizbent, plemporą, nu pizbent jau dar. Į pizb mounted ir viskas, iššaudim tu jas. O, blėt. Nes liko tie ant kalno ir tie apačioj, vandeniai liko. Ir dar tu, ir visi. O, parbėga. Nu, tu, tai mūsų. Ir įlyvink. Nu, aš ten atsistojęs būtų, kad jūsų buvo atvyzdė, iš kitų sustardami. Nu. Ai, nieko tokio. Ajo. O, kreiks tas, kad man atsimutint. Kaip atmūtint? Ai va. Ir. Galiau. O, atmūtinau staską pagaliu. Ačiū. Kai atlėt muziką leidi kažkai tave. Keikiau jumis, blėt, ir negirdėjot. Girdėjau. Aš tai ne. Taip ramiai buvo. Ai, dar paieškosi keybindų kokio nors. Blau, nežinau kodėl, bet žinai kaip būna rejoin to match. Paspaudžiau ir vis tiek nieko. Neįmėte. Laukiu. Nu jo, man reikiai parūkyt pasisimt. Parūkyk. Kažką buvo lygi radis, lygi ir ne. Mairis. Ok, kiek pasakas?
čia, šitą mapę. Šaudant 103, 104. Teisus, bet zabys. Ir grafikas, oi, nu jo. Laipsniai tik tai. Čia maštuoj. Čia maštuoj ne vis dar. Bet zibis laikos, svarbiausia, kad nebūtų, bet aš tom nepasiektų. Ai, tai vis dar už... už overclockinės? Jo, tai dėl to man jau nekyla tas karštis grafikos kontas. Nes aš bandžiau overclockinį plėti ir man išmetė žaidimą. Tai tu reiškias, tai tu reiškias per daug esi, jo, tu per daug norėjai, tai po to reikia pažiūrėti, kiek tu gali tenais. Nes man irgi buvo, tipo, kai buvau per 100 daugiau padaręs, buvau, tipo, vienai veiks, bet, tipo, pažiūrėjau, kad, tipo, pas manęs galima tais 2-4, tipo, aš dabar padaręs ten 2-5, žinai, tai nebeleida. O kur tu žiūrėjai? Tai rašo, ta prasme, per savo grafik kortą parašyti, kad, tipo, bus parašyti, kokią galima overlockinti. Turėtų rašyti kažkur. Ok, tai tada panašo, šitą pabandysiu. Jau čia visiek greitai. Tu žais dabar, kol tu gali žais, pas jų galėsi baigint. Baby, bėgs, esi. Kurva, kaip jis, aš visų pusų keturėsiu, tau dieną akui. Vieno, ten down, o, krekino, bet... Да. Ты мне стамуки. Ne to, o, kurva, savo užsimečiu rankę. Kurioj chatoj yra? Ja? Gal mane pamiršo, bet what the fuck, downiau ir pabėgo. Davai, greičiau, kurva. Visus išmečia gal? Ne, keliskas. Jo, tam namutą, ne tai? Jo, tiesiai. Mums leido viens. Dar vienas raistas? Turgi, duonas šuo raistas. O, aš nesim šitą. Ne, tai reikia tu pavyzdžiui šaudas, jie ten dar pusė šaudas atrodo, ne? Vienas plyšęs. Ir ką jis mato, kad tik vienas plyšęs? Bliat, vėl per mordą laipysiu, eik ir snap, sraksis, okei. Ištrūnė, su komišės,
Čia pompa ar ne pompa buvo, ne, nepamačiau, bet tai neįsiu misą. Eik, na. Ant laudžio varo pas mūsų. Nepagalvojau, kad mes čia keturiesi žudžiam kažkas. Sakyk, na, kaip apisau šitą challenge'ą, jums ant vieną. Aik, tu nahui. Babys. Pinsk nahui. Pizda, blė. Tai stalčių turėtų būti. Aik, tu nahui. Štai, nežinau, mėgi tais daudžio dar ar ne, blė. Jis du mėginau. Nebandyt, nebandyt. Pamėginau. Ten kempina, gi žmonės. Ateina čia. Kaip glaudis? Pašanku. Yra, bet ir žiūri iš visų pusės. Nesprantu, šiuo kas pusės, bet apie žiūri jau jie. Dar pat yra pamatęs kažkas. Oh shit, jūbėlė, kiek. Jūra, jūra. Jūra, jūra, aš blėt, užmušau vieną galvimą, blėt, ir... Pipi, žino, vis tiek. Leidžiasi į tavo galvą, kiek čia tu laudus? Na, kas čia, blėt, daras? Blėt, kas, čia tu žmonių pilna, o. Gaudo, va, tada, bėga, viskas, tai gerai. Lentasi, jūda. Aš tai... Viskai... Tu atsakyk, kad... Kiekvieną kartą toks slow pabėga žmogus. Aš patėjau mane iš už kur. Prie pat! Tu nahui. Tai ne tai? Jo, jo, pasiėmėm vieną. Ten prie Brauno yra ta chuja. O jo, jo. Jis pagėlė. Kita kitų. Jokį kilgainą pataikų, fucking hell. Tu nahui. Be reikalo, kol kas įsikrėkinu. Ne, tai šikrėkinu, pilnai dar pačio, da pataiko tris kartus, jeigu nemirė, blė. Nesuprasi šito žaidimo kartais. O, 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 čia, visiškai. Jisai, dat laudžiu. Gerai. Pasi, pisa, pasi, testeri, ką čia? Morto. Sergiai. Jūs gali, jis dar metai. Krenkite pas manęs, yra du žmonės, vidu jo toj chatoj, kur bėga dabar jūs. Pastavi irgi, jo. Nu, aš esu iš galo, žiūrė, aš nesuprantu, blėt, kur? Jo, aš irgi mačiau. Ir tau stavi, kad yra iš galo, jo, žmonių. Aha, yra. Tada, jau šaudės. Nebesuprantu, aš jau nieko čia. Ir... Dar kažkur tenai savo nesuprantu. Ačiū, bet... Mes prieš visus taip pažaidė? Krenkintas pažmėjau. Kito komanda atėjo, bet iš kažkur vėl, blėt, pisa, eikit jūs, nafik, nu. Da, pašau, nafik, nu, kiek čia jūs turėjote? Ai, va, iš šaršos. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Čia ir prie mane žmonių, jeigu ką kaip neįdėjome. Pagal dvi komandos. Ne,
сейчас думаю, блин. Оу, кулка пишет аэро. Trim du žmonės dar likę, ble, tokia mapė mažam atrodo jau. Aš tu mapė. Ką laisko. Būtų zaibys laimėti. Petras mūsų. Charlie Brown. Gerai, mėgin laudį pasimti prie kolų, pažiūrėsiu kas bus. Ai, būtų disabled tas, ble, o kurva, reiks susirimtėti jau reiškas. Sėk mėginsiu su pizdu. Jis dar kaip tik to. Tu? Jau rimtai, blėt. Kas, ne? Ar aš ant pat Šiuo atsitraukiu, nu atėmai, ten pizda, ten pizda. Kad čia tu, pirmas, kur vienoje vietoj, pizdavas, blėt. Reikia čia prie manęs, reikia prie manęs, čia daugiau, kulkų yra visko. Ta, aš tai niekur neatvarysiu, manęs nelėra, pačiai. O. Gerai, dabar reikia čia lošti, tiesiog atsimušnėt kas gali. Te ten kovoja ant kalniuko. Čia irgi kovoja. Ja, gal kovoja, poch. Mes kaip tokie šį pylį laikom savo pylį, karo čia dabar. Ja, čia druga gali būti iškirti. Šopa nėra, niekur atrodo ar yra. Nėra, kur? Nėra, tai nerizikuojam tada. Mašinas. Krenkintas pabėgo. O, kurva, kitas šaudė į mane. Eik, tu nachu, paraskrino dronas. Nachu, su dronais, kurva, paliava čia apšė. Aš jį kurvą devinu, what the fuck? Tai kitas rūkos čia. Ai, na. Tai dar atras vieną. Сука, сука, блядь. Turėjo būti pirma, ble. Įjung lauk. Neleidžiu, dar atjung. Kaip gali neatleisti? Paprastai, jo, dėl to kemą neleidžia nieko padaryti. Mes ant vietą rasti paėmėm dėl to. Nu jung?
Bet kilų normaliai įpisau. Visų 6 metų. O, krasavčiukas. Krasavčiuk. Bet 8 damage, tai 12 kilus. Aš žiūrėk, čia daug dachojato damage'o. 8. Ir tik 12 kilų čia pasidaro. Tu tik per pus daugiau žmonės, o damage'o dar daugiau. Tai turėtų būt pasie... Nu nežinau čia, bet... Žiūrint į tą Charlie Brown, irgi jis panašiai... Tiek pat, kiek aš damage'o panašiai įpys. Tai tik pa 6 žmonės, tiek damage'o ir turėtų būt kažkur, ar ne? Ne. 300 damage'o nukrenta žmogus. Kažkas tokio. Gal tai nepriklauso su pleitais arba pleitų? Tai dabar. Ne, tai jau. Kaip Karolis tu rodai status vaizduškės makso? RTX 7.0 Max Lava. Bet čia kodėl rašo tik Founders Edition kažkodėl rašo? Nes vat rašo, radau Max Boost Check 2.1.6.0. Bet net nežinau. Kur tu radai? Čia kažkur per Google žiūrėjai? Taip, va, to atsiusiu. Pas mane RTX 2070, paprastai. Nu, ten rašo Founders Edition, bet apačio rašo, ta prasme, Max, va, rašo. Boosted up to 1.6.2.0. Pas mane dabar neblogas, aš pasiūrėjau. Na, tai jeigu ne... Tai jeigu neblogas, okay. Nacho, tu ten pistis. Bet aš atjungęs dabar. Tai kiek ten pistis, biškį pabandai ir viską. Oi, tu man atsinti į Facebooką? Yeah. Yes, sir. Pažiūrėsiu. Parliam. Nu ką, bandom. Tiltą mūsų, kažką geriau, žinot. Bet pas mane, man atrodo, 8 gigų tik vis kartą. Ar 6 net. O čia Finders, tai... Ne, tai čia Founders, tai čia, sakau, nežiūrėkia, tai žinai, žiūrėkia, patiniai ten, ko prašau, tai yra. 2.1.6 kažkiek ten buvo, šitą Max Boost, kai galimas. Ai, matau. Kažkoks taska jau, žiūrėkia, žaisi. Nu, čia patau. O, oblik buvo pakybę. Ant stovo yra čia šaudosi, ble. Lekas. One shot. Varo, aš nekau pas juos, ble. Pas mūsų ant stogo. Ant stogo pavėlku paliekiu. Kažkas mapas lagina biškį, neatrodo, kad striginėjo. Pats mapas. Pardėjo kažkas, ne? Atėjo. Tok, blėt, kur padėjai? Tu nulitėjai? Jo. Bet jis ten tą gaidį turėjo pasijungęs.
Tau nepabėgsi iš apačio. Apačio yra dviesi. Dviesi yra, aš atrodo būtų, bet... Kažkas viskas nekauta. Aš norėčiau išnešti trelijas. Va, iš kur tas atsirado dviesi? Apačioj dviesi buvo. Ne apačioj. Down, galėtų, yra, prabėg. Bet nu krito į apačią. Vat ne. Jūtų, nu ką? Kas čia vyksta, kurva? Visi komando galėt. Sėdi, pavėsi. Palauk, seniukas. Kur tu tam? Tam, tai debilas jis, blėt. Ну, там, где-то, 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 Netikėta iš vapščiai iš kito nano kalno, kad čia rodo, aš špisa man jisai iš... Mane gaudo. Kas tave gaudo? Žiūrėkit. Ai, žiūrėk, rimtai jisai jį gaudo. Tas tai debilas, ar tas mūsų žmogus, bre. Pirmai, pirmai, žmonių. Reiškia, su kažkas mūsų hatai, jeigu staski jau raudonas. O, baigęs, na. Vieną laudį pamėginti pasimti į zdu, kur antras bus tas bus. Jola. Jola! Visą komandą atlaudžia. Atbėgo vienu metu, bėlė. Visi keturi, kūro kaip skiriai. Eik tu nach, parbėga link jūsų visi atsargiai metą gronkės jumis į viršų ant savo. Jo, mačiau, mačiau. Jis splešas taska. Šia nereikalingas. Žiūrėkingas. Lau, taska, nebėg, bėg. Ateisgi. A, čia savas, bet. Atėna mes pasiūs, nu bent jau aš ateinu. Davai, davai, ateik. Jis ant antram aukštą ar kur? Jo, jo, jo. Jo. Ne ant stogą. Reikalą dėl tą sieną pasakyti tam. Tik atsargiai nemirk. Jo, ten ant to. Žiūrėk, padaryti, kad yra pavadaktą parvario pas jos. Mačiau, mačiau. Neimt laudžią, plak, aš dar nepasipa, aš pasims laudį dabar. Aš irgi neimt. Ai, tu taip paistas vaikų, Saska net paėmęs. Sakrašiu, kad suprantu, kad Saska pasėmęs. Jeigu smauką turėtų užmesti. Ir ant stogo, atsargi čia, ant kalniuką. Užvart. Znaš, šitą kalnėtį nuimt, nachui. O nušok. Eik tu, nachui, nu tu atsaky. Neturiu kulkų, ką daryt? Blėt, a
tai ką, pačiu čia pasimsi? Pagai, apsivotum? A, pačiu tai kur čia? Aš kažkokiam tunelį. Tu neliuosi? Jo. Tai, na, jo. Bet aš bandau iškoti to koročio, kur turėtų būti palviskai šitoj zonai. Tatsgi, amo kažkur. Kur čia yra jisai? To nakui. Nice, jump, mate. Tenka, tenka. Ai, va, kur. Ok, radau. Lago, bet nereikia pabėgimo kutis. Jei čia yra kažkur tai hatai, turėtų būti vis dar jie. O! Jis jau grįžat atgal? Jo. Aš pisam į zoną, pisam į zoną, pisam į zoną, iš karto bėgam. Ten irgi yra žmonių karo, bet taip. Gerai, prabėgam. Einu, aš šią saugą pamėgim pravalyti. O ne spėj tu, blėt, jobodų, nacho. Ne, tai tu toje, toje. Ok, snaipą nuo stovio atsargiai. Ten šaudos. Jau čia nuo kalno, o? Atsargiai. Čia ant kalno yra, pavyzdžiui. Yra, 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 atsargiai. Nelgi ant savo geriau, tada pizduju. Nelgi, nelgi. Žinai, kas siūlyčiau kročią tada daryt, gal pysti kročią į degalinę? Arba ten pas juos, o ten įsivaryti su tatais šaudytis. Banga. Banga, prie kairą pusę. Na, jis visiškai krekintas. Košė, tas nebūka iš karto. Vienas būka iš karto devinimą. Bet reikės pasakys, man daugiau. Tai galvas pasakys. Man atrodo, užnerfino snaipukus. O, kurva, kiek ten jų žiūri. Trysio, kurva, žiūri. Be razumiai kokie, nu. Šlepia. Ten tie snaiperiai, tai jis įplyka. Nu, už mane bet ką atveju daugiau. Lek, kai tu šiukenas. Tai buvo vopšė. Tai, pizda, įvarga, nesu. Atsargi, ten taipė visi. Nu, čia jums greit sunešioja. Kur čia, blei? Ir jie parvarė, atsargi, pro kairę pusę. Kas turi smaukų, mes kitą smaukų, sėbėki čia, manęs. Jie pas mane, čia atėjau. Arba, aš čia pas mane atmipysą, buvo Antonijus. Kas nevedu dar? Aš nevedu, aš nelabai žaliu, tu šaudu. Bet yra tų kulkų, kur vaira pasirodo. Tu naku. Tu ant tupo žaigioja. Ačioji ta grupilna. Nieko nebėra, gyva. Pa, aš viens pats? Ai, ko nieks nesako, bet iš tikrųjų. Žiūrim, kaip žaidimą, trumdom.
Хуйрался, опять не смог, нету, нету. Виски сейчас лучше бегом забилось. Happy? Nice. Сволочи, сно. Unlucky. Блядь, какой час снайпука помандит посидарит. Ар снайпука на варке. Бежу на бессартинг. Vaikia tai vaikia, jeigu moki šaudyt. Tai matai, kad nemoku. Ir realiai... Iš atrodo. Too old. O čia dar ir garsas susipysa. Tai aš pareisiu, kad čia pavyks. Vandelį pajungi vis tiek? Aik tu nakui. Tai jau palik. A tai tu matėjai ir nepasakėjai kodėl. Baba. Aš dabar pamačiau. Aš tik dabar pamačiau, aš fire ranger. Nieko, šūdą jungiu. Nu, visi šia šūdą, nu. Tai jau padaryti, padaryti. Ой, что ты настал, да? Не музей? Не, писем, я же не курю. Не. Мало. Марик. Не, дом полно жмонил. Гречо, мерсим, гречо, новая нахуй. Новая нахуй. Тактикс нахуй. Тактикс. Ты так отменил, как его пати пирма, блядь. Третий, прикинь. А я что, блядь, нет, что фармил с курва тот. Меня потайка, блядь. Так, тут падла, ёбан. Ёбан. Ты бро, на ухо, на ухо, на ухо, на ухо. Ёбан.
Kabinas, blėt, neina. Pas mus kai gal atrodo, ne? Ai, čia viršui. Kurio, tik aš audio, tai šur bėgo, blėt, nedaužyt, na, kai debilas. Kiek leidžiasi, uuuu, tu žymiai taip užpisa kartais. Jei, aš atrodo kažkas, ką čia šaudot? Šiuo ant to stoko žiūri, bet nesimato. Tai nesusiškai supliešo, gal nebe... Radiu, nes raus laudai pasiėmė jį. Va, užšoko. Į vidų įbėgo. Pas mūsų atvarė, ne? Tau vienas. Ant žalio. Ant žalio? Na, kai yra pabaigti. Ant žalio, jau. Laikom, šovė kažkokį. Su sniperis tas kažaudai? Kažkada pasikėlų. Mes vaikas sako, oh, this fucking sniper. Leidžias, dar kažkas. Aš tave, ką tai, ne, Karoli? Jo, girdžiu. Vyra, ant žalio. Imk selfą, kam čia, kas mirė čia? Staska buvo plytas, ne? Yra ghost. Pyra ant stogų sėdo. Pas jūs ant stogą, pas mūsų ant stogą. Ką? Vėčius varam, bet. Jie čia palaudautiniais buvo galo ferausiu, kur yra kur nubri kokie. Ką geresnė. Kaip man atlaudžiu yra kažkas, ar ne? Jau, jau, čia matau šaudus. Pačio laudžiu nėra. Irgi, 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 čia dar esat, kurva, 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 kurva. Aš susimėčiau, kad aš ne pasaulyčiau. Buvo, blėt. That was fast. Aš galvau, ten tik vienas, kai... išlendu, blėt. Tai normalų mapą. Aš šį ką... Ar šika? Nu jo, tą patį. Šika, šika. O ką, Arte? Arte, blėt, nori? Dirba. Ardi... A, dirba. Na, vakarinis. Bybynis. Ką padarys? Vakarinis, blėt, bybynis, ne. Aš iškau, blėt, kokį nors brueno gerą laudiautą, bet nerandu. Radau.
Vis dėl spėsiu, bet pasikeisti. Čia vasas optik. Stip. O kurvo fire speedo nėra pasikeisti. Pradau. I want to burn support 60. So, spėjau, ladies. Nu ką, mėginsim su Bruno pataškyti. Nešvėt, 4 žmonės yra, reiktų Bruno, blėt jau. Mašinganą pasidarai? Nu, pažiūrėsim, kaip su juo čia bus. Kokie reikalai. I hope you are the best. Kas su staipeliu gali šaudyti? Ką? Aš į kai su staipeliu gali šaudyti, sakau. Tai visur gali su staipeliu šaudyti. Nu, tam, kur namai dėl žino. Mamukose nelabai pažaudės. Vyna, greitai zoom. Šiuo tarp įsitę pabaigo. Jau. Jau. Ten pro norio kailą. Nu, skaniai, skaniai. Nu, ką galiu pasakyti. Labai gerai. Bruin. Eliukas nufakat dabar. Nauim, kas tas yra? LMG. Mašinganas. Bet mano laikais Brunas buvo vis šiaip fainiausias ginklas. Aš manau kažko tam. Primam Warzone iki buvo. Buvo vieną kartą meta jo. Kas tam tas tavęs aiškia ant plūtinės? Putinas, blėt? Putin. Nu kliuva pas tą... Kažkoks... Aš visur su Putin. Portretas ten įpistas, blėt. Putino, ko ten, blėt? Kur šokam? The fuck, varo čia atsipa. Tai ką, nu galėtų? O blėt, čia mirsim iš vetro būt, blėt, pizdu bango. Į tą varo aš, į šitą hangarą. Oi, tai ten daug varo. Čia pas mane, kai jis manau. Laikit jūs nachui, iš kur jūsų tie, blė? Blė, jo, ten daug jas manių. Leidžiu šias? Bėgėjo prie manęs. Pagumų mačiau. Da, per kampą žiūri dušas. Dėlės. Čia pačioj buvo. Jūsų... Ne, tokia.
Блять, мы на самоне, на. О, куру. Папа, скрин. С братом. А ты подарил с братом. Братом, да? Да. Теперь пойдем на жизнь с тем. Ты балал, ты на губу, ты вообще... Fucking dickhead, skurva, pa skabinę ranką bėgioja, va grinai va. O, atsiskyrė vienai sekundė, blė. Šiumbrai. Ką veiksi, Staska? A tu Staska nebūtų visiškai, ne? Visiš laksto. O tu girdėjai? Girdėjau, aš dėl to nelendau lauk. Bet tu išlendai, kurva, ir... Jau lindai yra. Pamatė, tai pamatė. Tai yra būtų šiltis. Labas biulis. Labas biulis. Senius rankam susirpinę bėga. Eikit, aš nesuprantu, kas čia prato žaidimas, kurva toksai. Kaip žinu, kad aš nesu, blei. Kas čia? Laimys, laudį išmetė tiesiai nuo žmonių, blei. Per bažduliuką, mažiausią metąsą, per žmogų žmogus. Galo kažkur žmogus, kai visu laikai, kitaip nebūna. Ten dar snaipės. Čia pizda, čiumbrinas kažkoks, blėt. Čia mapas, blėt. O, bėgai. Vienas jau tu nemeloji. Jis išėdamas, bet prisina ties pamatė mane, blėt. Ir tiesi taikė, ir paskui šaudė tiesi man jis laiką. Jokio mis nebuvo. Maladėt. Džumbras toks kurva, eik tu nachu. Varu ar dar atėjo, pažiūrėsiu, blėt, kaip čia bus dabar su juo. Ten jis ten dabar jau pilnas, žinok. Žinau, pažiūrėsiu. Davai, pa jeigu, blėt, nubys mane vandenį, tai aš jau suprasiu, kas čia pra žmogus. Žiūrėk, nežūdo, blėt. Keista, ne? Ne, tikrai keista. Gal pamatė? Too much pressure for... Taip panašiai, negalime, jau nieko nesuprantu. Dvi kulkas ir snaiperio pataikiau. Pizda, koks brūnas nesveikas ir iš tik pasakytų. Tu nachui. O tu, šiam, palauk. Tai jau viskas, snaiperis, galo, šaudo. Nesupratau, blėt. Papas, man nemačiau. A tai tu būtų matęs, kai jisai nuo kito namo toli, kur vas kitai buvo. Kiek kulkų jisai tave leido? Labiš iš šarbio kurai. Mane čia debilai šaudo, blėt, kažkokia gauda. A tik laudį gali pasimti kažkas jau nori. Laisvas laudis. Čia žmogus. Ant stogo yra kažkas pas mane, žiūri mane iš apačiaus.
меня поймал. Эй, кто нахуй? Эй, кто нахуй? Да что, кибаринка? А что, постоянно лодит, заебись, блядь. Спел. Че, я за ней пацаны звоню. О, курва, ты наш мой дома. Ну, мама, рады за то. Я ногу SMG хорошо помогаю, стоим, а машину. Надо прибывать. Тандаун, Тасира, дуй, Андрю. Почти. Так набег ты я. Он не боится скрайк, наверное. Что-то про кашурки тур лайк, что ж, гриджу, блядь. Ну что, я езжу, бы знаешь, ну как. Ай, кто нахуй? Ай, сука, сука. Что-то напавали, позор, посунгсу. Давай! Ха-ха, чё взям гажать? Стрима? С этой, блядь, за секунду гажать.